Labadiena visiems susirinkusiems, tie, kurie skaitys mūsų apšvietos salo pokalbį, kas žiūrės internete. Ir šiandien mūsų apšvietos salo tema taip pakalbėt apie dopingo vartojimą sportą, nes čia paskutiniai tokie įvykiai, tai ir Jefimova mūsų Mylutytės varžovė, ten lyg tai vėl įkliuvus, ten Šarapova labai neskambėjo, kur prarado didelis pinigų sumas, ten yra pakankamai didelis skandalas. Tai šiandien mūsų apšvietos salo svečiai, galbūt pradėsiu, tai pirmiausia, Algimantas Juozaitis, tai buvęs mūsų olimpiečių Arvydo Juozaičio tėtis ir treneris ilgametis plaukimo. Anatolijus Karalkovas, tai 77 metų pasaulio čempionas, 8 kartų Sovietų sąjungos čempionas. Toliau Lietuvos antidopingo agentūros direktorė yra būtent Ieva Lukošiūtė Stanikūnienė ir Lietuvos olimpinio centro direktoriaus pavaduotojas, 3 kartų pasaulio čempionas Egidijus Balčiūnas. Tai gal, Egidijau, ir pradėkime nuo tavęs vis tik tai štai. Dirba olimpiniam centre, ruošia mūsų olimpiečius ir labai nesinori, kad kažkas iš lietuvaičių kažkur toje olimpiadoje, pasaulio čempionuose, čempionatuose išlystų su tokia va, dėmė, po kurios reikėtų diskvalifikuoti kažkuriam laikui, atimti apdovanojimus, nes turėjom čia tokių atvejų ir su Živilė Balčiūnaitė, ir su Rumšu dviratininku, kurie va, taip įkliuvo. Tai kas vyksta, kas verčia sportininkus vartot būtent tą dopingą, kuris galutiniam rezultatą vis tik tai yra ne tik, kad tavo kažkokių tai jėgų suteikia, kurios nėra tavo visiškai ten stimuluoja, bet plus dar ir senatvėje turbūt irgi atsilieps ne vienam šitai visi dalykai. Nu, tai matot, rengiant sportininkus tai olimpiniam žaidynėm iškyla, sakysim, tokia problema, kai neleistinių preparatų vartojimas ir šios dienos, sakysim, bendrai visuomenė ir pasauliniam mastu, sakysim, dopingo vartojimas vis dažniau iškyla į paviršių ir sportininkai yra pagaunami. Aš tai gal tiek tai džiaugiuosi, kad paskutiniu metu, sakysim, tos sporto žvaigždės mūsų, sakysim, nepakliūna į sportininkų sąrašus, kurie vartoja neleistinus preparatus, kurie rengiasi ir jo olimpinės žaidynės. Aišku, paskutinio mėnesio bėgyje buvo pagautas, sakysim, sportininkas su neleistinu preparatų vartojimu, bet jis nėra olimpinės rinktinės sportininkų sąrašuose, bet yra, sakysim, vienas iš Lietuvos sportininkų, tas jau yra, sakysim, nemalonu. O žvelgiant nepriklausomybės laikus, tai berods jau galėtų gal tiksliau pasakyti apie 20 ar 25 sportininkai yra buvę pagauti su dopingo preparatais vartojantis tiek treniruočių metu, tiek varžybų testais buvo visų teigiami ir tas leidžia skaičiuoti, kad į metus vidutiniškai vienas sportininkas Lietuvoje yra suspenduojama nuo sportinės veiklos dėl vartojimo neleistinų preparatų. Gerai, tai jie pati kaip tik esi direktoriai būtent šitos tarnybos, kurie nu, faktiškai gaudo tos sportininkus, bet tai tavo manimo, kas vyksta, kodėl žmonės vis tik tai rizikuoja, ar čia tas laikinas noras tiesiog būti pirmam, ar čia kas verčia visi kodėl pačiai? Na, kas čia vyksta, kad žmonės visi kaip? Tyrimai rodo, kad sportininkai vartoja dopingo medžiagas. Būtent trokšdami garbės, apdovanojimų, pirmos vietos, tai yra tas troškimas nugalėti bet kokią kainą ir verčia vartoti dopingą. Jeigu žiūrėti apie kas įdomiausia, iš tikrųjų, kad pastaruoju metu mes nustatom antidopingo taisyklių pažeidimus tarp žemesnio lygio sportininkų. Reiškia, jau ir šitie sportininkai, dėl to, kad pasirinkti sunkesnes treniruotes ar kitokias metodikas, bando eiti lengvesnių kelių ir bent jau prasimušti į Lietuvos čempionus, vėlgi nesąžiningų preparatų pagalba. Kaip to išvengti? Pirmiausia, tai testavimas ir švietimas. Kuo sportininkai bus dažniau testuojami, tuo bus geresnė ta atbaidomoji priemonė nuo dopingo vartojimo.
Švietimas vėlgi pirmiausia sportininkus informuoja ir išmokina pasidomėti to, ko vartoja. Čia yra kita vieda, kad sportininkai būna nesidomi, jie neskaito etikečių maisto papildų, jie neskaito draudžiamų sąrašų, jo paskui, kaip sakant, surprizas, bet teigiamas testas. Kita švietimo pusė būtų ugdyti sportininkų vertybės, tai yra ugdyti vertybės, kad sportas turi būti pasiekiamas sąžiningais principais ir tokie žmonės bus sąžiningesni visuose gyvenimo tarpsniuose, ne tik tai sporte. Taip pat ugdyti trenerių vertybės, nes vėlgi yra moksliškai įrodyta, kad tas sportininkas, kurio treneris turi stiprias nuostatas prieš dopingo vartojimą sporte, jisai, na, rečiau vartos dopingą, negu pas trenerį, kurį, kaip sako, na, labiau dopinginės mintis, greičiau tokio trenerio sportininkas pasirinks būtent dopingo vartojimą. Ir jis tokiu, čia aš nepati sugalvojau, tai yra, na, buvo atlikti moksliniai tyrimai, kurie šiek tiek ir parodo. Taigi vertybių ugdymas tiek sportininkų tarpe, tiek trenerių tarpe. Bet Ieva, iš karto vat, jūsų teiginį man kyla automatiškai klausimas. Dabar Marija Šarapova, vat tokio lygio sportininkė, ten yra, turi ten, sakykime, ir uždirba, ir titulai, ir dabar, nu, kaip Stanislavskis, nu, netikiu, kad jinai nežinojo, kad naudodama tą preparatą, kad jos sudėti, galų galiai jinai nėra viena, yra tai iš tiesa komanda žmonių, kurie ją lydi, ir taip pasakyti, kad aš, vat, susirgau, man reikėjo kažkokių tai vaistų, nepažiūrėjau sudėti, nu, tikrai netikiu, kad taip yra. Na, už Šarapovą atsakyti, žinokit, negaliu. Tik jinai gali pasakyti, kaip yra iš tikrųjų. Tačiau, jeigu sportininkui reikalingi vaistai gydymui, jisai turi teisę gauti leidimą vartoti tos vaistus gydymui. Tai yra patikrinama jo sveikata ir parinkama, ar tie vaistai yra reikalingi ar nereikalingi. Jeigu jie yra alternatyva, tarkim, kuri nėra draudžiama, tai tada parinkama sportininkui alternatyva be draudžiamų medžiagų. Jeigu nėra alternatyvos, tai tuomet sportininkui yra skiriami tie vaistai, kurie yra įtraukti į draudžiamą sąrašą, bet su sąlyga, kad jie nepagerins sportinio fizinio pasirodymo, o tiesiog leis jam normaliai gyventi. Gerai, šitas, nu, dar kadangi turėsim visą įgarapą. Anatolijau, kadangi Egidijus jau čia priklausomas Lietuvos laikų sportavo, kas buvo Tarybų sąjungos rinktinės narys, kaip pasaulio čempionų tapai. Ir vis tik tai tavo matymo, kaip dabar ruošiama, o tai Egidijus skaito, kad labai gerai, kad, nu, iš kur kas iš irkluotojų, kaip supratau, nėra pakliuvusių. O va dabar kaip turintis patirtį tos sąjungos rinktinį buvimo, kaip visą tavo manimo, kas vyksta, ar ten tikrai nebuvo naudojami, ar buvo naudojami tokie preparatai tais laikais, kiek Lietuvos rinktiniai, kiek sąjungos, jeigu lyginėjo. Šitą atsakysiu, bet norėjau miškai pritarti Jevai. Bet tik vieną dalyką, reiškia, jeigu mes kalbėsim dabar apie sportininkus to žinesnių lygį, kurį dar siekia, aš labai abejoju, kad jie, reiškia, savo galvą naudoja, reiškia, tos preparatus. Aišku, čia dalyvauja gydytojai, dalyvauja treneriai, reikia žmogus, kuris dar nepasiekęs, jis netgi tų dalykų nelabai suvokia. Reiškia, ką ten reikėtų, ten, kad pats atėjai savo leistų. Čia jau, aišku, dalyvauja kažkas iš patyrėsių žmonių. Dėl sąjungos rinktinė anksčiau būdavo, nu, buvo daugiau centralizuota. Dabar, kai skaitysim, vat, paimsim Lietuvą, jie taip lyg tai, kai atskirai ruošiasi ten kažkur, tai ten tu galėjai savo, nedaug nėra, aišku, bet leis kažkokiu ten. Sąjungos rinktinė visą laiką buvo centralizuota ir ten tikrindavo, nu, pastoviai tikrindavo. Ten buvo tokie dalykai, kaip kraujo dopingas, kuris tada nebuvo uždraustas, po to jie, man atrodo, 800 metų. Uždavydė, reiškia, ten iš tikrųjų. Pirmų perpilimus. Jo. Čia kaip antį buvo į Maskvos. Jo, čia buvo, jeigu jis eidė mūsų sustojęs, jis būtų turbūt jau nebegyvas. Tai tie dalykai, po to dar vienas abietinis buvo, jeigu atsimino, tai jisai ten irgi iš Tarybų sąjungos rinktinėje, ten Prancūzijai, ten renovacijai gulėjo, bet atsigavo tie dalykai, po to buvo uždrausta. Nu, ir kaip pasakysim, tokį dalykų apie, skaitėjau, Lietuvoje, tai tikrinimo man, pavyzdžiui, asmenės, tai neteko matyti anksčiau, bet Tarybų sąjungos rinktinį, tai kiekvieną mėnesį. Jeigu paimsim mes čempionatą sąjungą, tai 4-4 pirmi ėjo privalomą. Dar vienas pagal burtus praugą. Skaitysim, jeigu finalas 2 valtis, tai skaitysim 5 tikrinimo dalyką. Tai, nu, tai jau visai buvo sistema, ten, reiškia,
Nu, tai jos mažai ką priklausė, ten galėjo ir su maistu, ir kažką, todėl, kad ten buvo didelis brigadas, dirbo ir gydytojų ir visą kitą. Dauguma nežinojo. Tokių dalykų aš negalėčiau pasakyti, buvo kažkas, tai nebuvo. Ten, bet girdėjau tokios dalykus, ten skaitysim, ten kažkokie pasikeitimai, ir dabar kai kurie žmonės tai jaučia. Galbūt kažkas ir buvo, bet oficialiai, kad būtų nors vienas tada mano laikais pagautas, būtent iš irkluotų aš kalbu dabar, tai nu, neprisimenu, nebuvo. A dar norėčiau biškai pratęs dėl tos pačios Šarapovos, jeigu buvo skirti tie vaistai, kaip aš girdėjau, šeštais metais dar. Bet kaip šitas vaistas, jisai dabar tapo dopingu, jisai anksčiau nebuvo dopingu. Ir nieks nedarė tyrimų, nežino, per kokį laiką jisai pašalinamas iš organizmo. Kiekvienas vaistas per kažkokį laiką turi pašalinti. Tai aš nežinau dabar, kuom čia dabar baigsia, todėl kad kiek ten, virš 100 žmonių tom meldonėm yra pagauti. Ir jeigu, pavyzdžiui, žmogus priėmė dar nu, rugsėjo mėnesį, kaip tada jau pranešė, kad negalima, nu, tai jeigu pusė metų, tai jisai jo pėdsakai gali būti dabar. Aš tik tai savo tokį spėliojimą. Aišku, gerbiamas Algimantai, tai va dabar va, čia kaip Anatolijus irgi palietėme tą temą. Kitą kartą, man atrodo, važiuokit, turėjomės pasaulyje, sakykim, buvo toks dviratininkas Armstrongas, kuris oficialiai lyg tai sirgo vėžiu. Ir vat, būtent naudojo tos preparatus, kurie ten yra, nu, faktiškai dopingas yra ten, kadangi jis lyg tai gydės. Ir dabar, vat, kaip Anatolijus sako, Šarapova irgi prirašyti vaistai, kurie jinai lyg tai serga. Tai kitą kartą man toksai, nu, biškį su ironija kyla klausimas. Tai jeigu ten tikrai tokie sergantys žmonės, tai galbūt jiems ten paralimpinės reikėtų dalyvauti. Ten yra, jeigu ne, nes vis tik tai prisideng tuo, kad vat, aš turiu kažkokį tai sergų ir man reikalingi tie vaistai, kad aš galėčiau gauti leidimą, to oficialiai. Faktiškai aš taip suprantu, kad oficialiai teisinas tas dopingo vartojimas, nes ar ne taip, nu čia turėsim, bet vat, jūsų nuomonė vat, apie visus tas, kas vyksta pasaulyje, kodėl aš kaip... Nu, dabar man labai sunku, ką nors sprendo to, kad jau prie labai daug metų, 40 metų, kaip varėmės tratavo, tai dar tada tai skudanydo tokie gandai, kad tavai daug reikia mintintis, tais papildais, kaip vadindavo jie. Bet mums pavyko dėl to, nepavyko dėl to, kad mes taip pasilgėm, kadangi nuvažiavom pirmą vadinės komitėjus į mėnesį prieš metų, prieš Montrealį. Taigi ten padiktavo tą visą programą ir krūvis ir visą kitą. Tai aš kategoriškai nesutikau. Tai visą laimę, kad buvo toks toleraniškas ir treneris Vitekovskis, kuris sako, jeigu nebūtų tavo sūnus, tai neišleistume turėtų dirbti su visą rinktinę. Bet mus išleido ir mes iki balandžio mėnesio dirbam namuose. Nors kai kas, kai grįžom iš stovyklos pirmosios Sarkazorė nepasibaigusiai, tai visi sakė, kad jauzai išmetė. Bet kai kas mūsų išragė ir vadovo nesumažino mytybą. Čia jūs dar, kaip darytų išvadą tai, kad jūs pats ruošėt sūnų ir neprileidot va prie tų visų, Anatolijos sakė, centralizuotų dalykų, kur nori lygti po kažkokių papildų, papildais prisidengiant, kad būt buvo kažkokie cheminiai preparatai, turiu žinot. Tai mes atsisakėme dabar šimtų jau visų režimų pirmiausia darbo, kadangi mes sakėme, tai truputį dirbam jau kiek metų. Tai jau atsikosis tolerantiškas būdumas, sako, nu, tai atėts, sam, penei nesibėjęs, nepamatėt. Ir mes tik kovo mėnesį paskutinio trankinio dirbom Lietuvoj ir Kaune. Dažniausiai, kadangi ten buvo baseinas didesnis ir tvarkingesnis kažkaip, tai, nu, tai 8 mėnesių dirbom. Ir be jokių tų dalykų, pagrindant geros mitybos, vaisių ir taip toliau. Na ir pasi nuvažiavome ir ten iš karto konsumuoti pirmas varžybos su Italija, paskui kovo mėnesį jau kitos taurės, su vokiečiais. Jis buvo prizininkas visus, kaip ir 120 metrų, man ir tada visi, o, Jozaitis Gatovo, Džansdorovo ir panašiai, ir nieks nieko negali pasakyti. Paskui, kai patekom į stovyklą, man leido vienintelį iš trenerių iki olimpiados dirbti su jo kartu. Brigadą vieną trenerių Latvijo, kartu mes dirbom su trim vaikais, jau ten du buvo ir mano Arvidas. Visas stovyklas. Ir taip, kada Birželį mėnesį vėl tokį laimėjo čempionas, tapo ir antrą vietą, tai ir trečias
išimta, tai patekome rinktinę. Ir nors dar vis tiek norėjo to 20-os dar lygiai nubraukt, kadangi ten Pankinas buvo labai nusipelnęs ir sako, ar tas susifėti 100 pols užteks jam, bet aš kategoriškai nesutikau, tai vis tiek jie padarė dar persimetimą atsakatorį tarp tų jaunesnių vaikų, ten, kurie buvo dar pretendavo, ingredijas toks. Nu ir tą persimetį jisai laimėjo, tada jau nieko nebuvo ką daryti. Tai, ką mes dopingai išvengėm visai oficialiai ir jau ten jų papildymę nebūnavodavo. Turėjome savo maistą, turėjome katalizaciją, turėjome veisius ir iš Maskvos verždavo karsinius. Žmonos darbuotojai dažnai važiuodavo ir visi kitai, kas reikalinga, buvo sunkiau gauti. Taip mes priėmė švarys. Gerai, bet vakar visokai, kai su jums kalbėjom, tai irgi uždavau tą klausimą, kodėl pagal jūs sportininkai naudoja, pavyzdžiui, šitos. Ir jūs ten turėjot labai apie būrį įdomų pasakojimą. Ai, nu taip. Nu tai dėl to, kad vis tiek ta garbė, ta šlovė, tie finansai, vis tiek jau tais laikais visiems buvo labai svarbus. Ir treneriams, ir visiems sportininkams. Vis tiek tokia finansinė parama, ir stipendijos didesnės, ir stovyklos, visi kita. Tai tiesiog jie, tas ir būrė tėvas buvo, kad mes du tėvai buvom su savo sūnumis stovykloje. Tai jis sakydavo, aš jums sakiau, tada čia negražu pakartoti, bet, nu, sako, vis tiek kitokia maniera. Sako, mes bandom taip pakulkas ir pavyko. Aišku, dėl pačio to klausimo, kad reiškia vartoja. Čia yra tokia dviejų priemonių, kaip skaitysim. Vat paėmsim, mes ten Norvėje buvo labai daug, jis, nu, turbūt ten, nežinau, kiek ten procentų, reiškia, serga, sėti jie. Dabar, nu, kaip galvasi, nu pat pirmų žingsnių, jau jisai įtraukiamas, kad, reiškia, turi ten asmą, pavyzdžiui, ir reikia jam gydytis. Bet iš kitos pusės, jeigu jisai iš tikrųjų, pavyzdžiui, serga, tai galvasi yra kaip žmogaus teisių pažeidimas, reiškia, jeigu jisai serga ten tikrą lygą, reiškia, jam negalima dalyvauti, nu, tam žmonių sveikų, jeigu tai paimsi. Tai šitą, aišku, dilemą kažkaip tai reikia. Čia vienas kitas galbūt iš tikrųjų serga, bet 90% rinktinės, nu, tai kažkaip tai keista darosi. Čia toks, jisai su laiku turbūt bus įspręsta. Iš tikrųjų, su tuo pačiu Armstrongu jisai, kaip aš teko gerbėti, iš tikrųjų jis irgi gan rimtai. Ir tada dar, kai jisai sportavo, tai jisai eidavo visą laiką į dopingo, reiškia, kas prasidūrus, eidavo gydytojas ir advokatas. Čia pastoviai buvo. Jį diskvalifikavo tik taip po to, kad jisai baigė jau savo karjerą, visą kitą. Tai, va tai dėl tų pačių ir dėl tų norvegų, ten su somis buvo problemos lydininkais, dabar ir betlumistai, ir lydininkai norvegų. Kaip čia baigsis, tai čia vis tiek turės įspręsti. Gerai, Vidijau, tai vis tik tai dar egzistuoja tokia problema, kad, pavyzdžiui, kaip aš atsimenu, būtent mūsų dviratininko Rumšo atvejį, kad praktiškai ten buvo ne jis pagautas naudojant, bet būtent tuos žmona, kuri vežė vaistus, kurie šalina dopingo, būtent požymis, kad ta, lyg, ar aš neteisingai ten. Nu, vat, pat tą atvejį, bet vis tik ta byla tęsės labai ilgai, kadangi buvo visi preparatai, kurie būtent pašalino iš organizmo tą dopingo, neranda tų pėdsakų, kad ta medicina tiek yra nuėjus toli, vat, būtent su šitais, su dopingo sportai, kad vat, vienas dalykas, kad tu naudoji, kitas dalykas, kad naudoji dar vaistus, kurie nu, neranda pas tave tų pėdsakų. Tai vis tik, kas čia per problemą, ten, jeigu taip apimant visus. Tai, manau, čia nėra problema, kada sakysim, laboratorijos dirba surasti, sakysim, organizme dopingo pėdsakus. Tai didelių šalių, sakysim, rinktinių, sakysim, yra laboratorijos, kurios ieško medžiagų, kurios padeda pakelti, sakysim, sportininko fizinį, funkcinį pasirengimą. Tai ir suranda tas medžiagas, kurios dengia, sakysim, dopingo vartojimo, sakysim, pėdsakus organizmą. Taigi matom, ne tik tai dirba, sakysim, VADA sistema, viso antidopingo agentūros, bet dirba ir, sakysim, pagrindinės agentūros ar sakysim, laboratorijos, kurios ieško medžiagų, kurios padėtų sportininkų rengimui. Kaip dabar spaudoje irgi nuskambėjo, kad cheminių medžiagų
pradedama vartoti mažiau, dabar prasideda smegenų stimulacijos, ką leidžia organizmą, sakysim, įsikrauti iki didesnio lygio, negu leidžia tavo smegenys natūraliai. Taigi matoma, ar kalbant apie genų dopingą, kalbama, kad jau gali pakeisti kažkokį geną, kuris organizmui irgi leis perdirbti žmogaus, sakysim, kentėjimo ribas ar kažką tai panašaus. Tai slepiamas, sakysim, dopingas ir vartojamos medžiagos yra, sakysim, tas pats apgaudinėjimas, sakysim, kitų sportininkų, nes tu slėpdamas, ką suvartoji, apgaudinėjai tiek pat save, tiek visus skirtus ir keiti savo, sakysim, pasiekto rezultatų duomenį. Bet gerai, vat, sakykime, dar čia pat ir Jėvai, ir pačiam, kaip tada turėtų vertinti tada, kada tikrai buvusiai Vokietijos demokratiniai respublikai, bet nežinau, galbūt ir kitur buvo atvejai, kada moteris prieš startą ten atitinkamai pasaulio olimpiadas tarsi būdavo, nu, tapdavo nešiomis, kad nežinau, kaip pasakyti, būtent su treneriu, kadangi ten tuo metu turbūt antrembero mėnesį ten yra tas, kad labai susiprėja fizinis pajėgumas, arba tokie atvejai dar iš viso, arba čia kur neįnant fizikašo, kur ten žiūrėtų, lyg tai elektrą turėjau dalyvauti ten iš viso, nu, lyg ir juokasimai ir ten, kur praktiškai tu netgi ne savo šlapimą atiduoji tyrimą. Sporte atsitinka, taip ir mums, žiūrint iš šalies, kaip ir nesuvokiami dalykai, sportininkas pasirašo arba linksta į tai, kad netgi moteris, nėščios ar pastojusios, dalyvauja sporte, kada jų organizmas, suaktyvėja ir jos gali pasiekti aukštesnių rezultatų, arba klastojami, mėginio duomenys, įvedus į organizmą, papildomas, kapsulės ar palpas su švariu, mėginio, kad būtų pakeisti, natūralūs, ką vartoja duomenį. Tai jeigu klausimas, va, tas pas, nu, tai gerai, tai iš tikrųjų moteris rizikuoti iki tokio lygio dėl medalio, kad galbūt kažkur pasiekojimą, aš nežinau, galų galė ten ir palikonių gali nesusilaukti. Kas vis tik žmonėm vyksta, va, su jų sąmonė, jeigu tai yra jos pačios sprendimas priimtas, ar ten su treneriu pasitarus, ar taip į priekį nežiūrėti. Visi tas laikinumas yra sporto. Dagyti jis jaunas vyras, bet jau dabar jau kaip sportininkas neskamba, jis jau turi kitą darbą. Tai ir ten vat, kažkada sugadins savo sveikatą, ypač va šitų pavyzdžiui, su moterio apvaisinimu tuo prieš. Kad šiais laikais tai vyktų, tai man jau nebeteko girdėti. Tai kad anksčiau tokie dalykai darydavosi, tai man teko girdėti, kad Sovietų Sąjungoje. Bet kad šiai dienai vyktų toks dalykas, kaip pastojimas, vien tam, kas dalyvaus varžybos, tai tokių dalykų nebeteko girdėti. Manau, kad yra pakankamai maisto papildų, kad tu gali parinkti ir gerai sudalyvauti visiškai nepastojant. Taip elgtis, kad ten pastoti ir paskui nutraukti tą neštumą vien tam, kad tas energijos padaugėtum, tai čia tiesiog nusikaltimas žmogiškumui yra, mano supratimu, ir jokios etikos neturėjimas iš tų žmonių, kas į tokį dalyką įsivelia. Dėl maskuojančių tų visų agentų, tai yra įtraukti į draudžiamą sąrašą, tai yra tos medžiagų visų slėpimas, jie yra vadinami diuretikai maskuojantis agentai, yra visas skyrius draudžiamajam sąraše. Ir ten yra tos medžiagos įvardintos, tie metodai, kur kad dirbtinė kateterizacija ir taip toliau, vėlgi yra kodeksų uždrausti, kad tos manipulacijos tolete nevyktų, tai noriu pasakyti, kad sportininkas vienas neįmė tolete, jis yra lydimas kito asmens, tos pačios lyties ir yra stebimo, ten dar būna pakabinami papildomi veidrodžiai, kad viskas labai labai aiškiai matytųsi. Tai na, tokie dalykai tikrai yra kontroliuojami. Dėl tų pagrindinių laboratorijų, kur išradinėja ten tas naujas medžiagas, tai antidopingo laboratorijos pakankamai greitai atranda būdus, kaip ir jas aptikti. Nes kai laboratorija analizuoja mėginius, analizuoja dėl viso draudžiamams ir esančių medžiagų, ir jeigu kažkokia nauja medžiaga pradeda kartotis, jis matosi, kad išeina nauja medžiaga, laboratorijos iš karto pradeda ieškoti, kas tai per nauja medžiaga, jis iš karto susideda. Yra tikrai pakankamai greitas laiko tarpas tarp tos kažkokios naujos medžiagos atsiradimo ir būdo laboratorijai nustatyti. Jeigu tai yra absoliučiai naujas produktas, tai tuomet
Pasaulio antidopingo agentūra svarsto jos įtraukimą į draudžiamą sąrašą. Bet tai gali būti koks nors anabolinis steroido atmaina, tai ten ir bus draudžiamame sąraše parašyta, kad draudžiami visi išvardinti, skaitant šituos, bet neapsiribuojant. Tai jeigu tai yra anabolinio steroido grupė priklausanti medžiaga, bet jinai nėra sąrašte, vis tiek nėra draudžiama. Antolijau, vis tiek kitą kartą nenori, važiuoju varžybas, ar ten netgi tas olimpinis vienu metu, man labai Kinijos kažkaip buvo užkriuvę plaukikės, nu, sudėjimas vyriškas, nu, atrodo net ir barzdos lyg tai pasies ar ūsiai skusti ten yra, tos moterys štangistės, nu aš netikiu, kad taip galima sportuojant, bet nieko be papildų, tokio kaip kokiu tu atrodai, nori, nenori, visą laiką, ar čia tavo manimo čia kažkokį naujų, visą laiką, kaip Jėva minėjo, kažkokį tai paieškos vis tik tai vyksta, vis visos valstybės, va, žiūri į tą sportą, kaip į savo valstybės, kaip politiką, nu, tarybintis sąjungai tas labai buvo išreikšta, gal galėjo ir toj pačioj Amerikoje visą laiką, kad jų sportininkai turi būti pirmi, nu, man irgi paminėjo, tas tik tai, ne aš pasakiau tą žodį, pogrindinės laboratorijos, visas valstybės kažkokia tai sportininkų ruošimas, nu, bet, nu, sakau, žiūri į žmogų ir, nu, netikiu, kad jis be pašalinių preparatų, pažiūrėkime tos pačius kultūristus, va, dabar irgi čia Lietuvos sudegė vienas ten yra, nu, netikiu, kad šitai gali pasiekti be jokių papildų, tai kas ten darosi jam su ta protu, kad tugi žinai, kad tu kultūrizmu ten užsiminėdamas, jeigu tu tik tai mesi, tau tie raumenys iš karto padars lašiniais. Ir kad... Jeigu pradėjom mes kalbėti, pavyzdžiui, nuo sunkumo kilnotojų, pavyzdžiui, plaukimo, tai pradžiai neturim pamiršti, dėl kad tai sportininkas praeina atranką labai didelį, kol jisai pasiekė tam tikrų, reiškia, rezultatų. Ir kaip nori, nenori, bet, pavyzdžiui, štangų kilnojimo jie buvo ar pasiekti. Čia jau turi praeitą atranką ir išeina tie, kurie iš tikrųjų jau daugiau turi testosterono, moteris, kurie jau, sakysim, jie yra stipresnis taip fiziškai. Tai jau tai, tas pas ir, nu, gal ir plaukimai iš dalies, visą kitą. Dėl kad, nu, po to kažkur tai galbūt, vat, pavyzdžiui, jeigu paimsim tą rytų Vokietiją, tai kaip ten nebūtų, ta sąjungos rinktinė buvo tokių uždaro, Vokietija buvo iš viso uždaryta. Ten buvo, nu, labai griežta, man teko daug sako ten kalbėti iš to, ten netgi moteris negalėjo ištikėti. Reiškia, pasirašydavo, anais laikai dar būdavo, apie to sutartį dabar yra tie dalykai. Surašo sutartį ten, pavyzdžiui, tiek ir tiek metų, iki olimpiados, anais sportos, anai neturėjo teisę net ištikėti. Vyram dar buvo leista, ten reiškia, moteriam ne. Ten jeigu ištikėti, reiškia, tas dingsta kontraktas, reiškia, su to klubu. Pas jos buvo visiškai kitaip negu pas mus, pavyzdžiui, jie ten tam tikrą sumą pinigų gaudavo, reiškia, į rankas, visą kitą, jie, reiškia, buvo į banką ir jie neturėjo netgi būto. Kai jisai baigė sportuoti, jeigu jisai yra pasiekęs rezultatą, tai jisai gaudavo, reiškia, būtą, gaudavo baldus, visą jau jie aprūpindavo po to, kai jisai išeina iš šito, iš sporto. Tai, aš jau pradžią, aš galvoju, kad čia apie atranką. Tokie žmonės, pavyzdžiui, iš tikrųjų, iš tanką kelvot, nu, čia turi būti tam tikras kūnos įdėjimas. Ir ten kiek ten, skaitysim, sportininkas praeina, turbūt vienas iš tūkstančių lieka, kurį reiškia, bet lieka tas, kuris gamtos dėsnis, kuris išgyveno tokia, nu, konkurencija. Tokia. Be abejo, galbūt ten, aš negaliu žinoti, jie geriau, jau ten skaitysim, jeigu ūsai ten atsirūdė, vyksta, nu, tai gal yra kažkas. Bet tai yra, kuri nesportuoja, moterų irgi, kuri atsirado tokie dalykai čia. Vėl tos buvo labai daug triukšmų dėl šitos bėgikės iš Pietų Afrikos, man atrodo, kuri, reiškia, jį pasėjo viršė, ten ir teismą įrodė, kad ten, nu, tokia gimė, ką padarysi, ten, man atrodo, jie vadovė buvo sustabdęs pradžią, ne? Gintuvo. Šitą bėgikę 400 metrų, aš nesimu, aš kamu abės Pietų Afrikos. O tu per teismus, reiškia, neįrodė. Ne, turi buvo, kuri neleidė sportą. Dėl per didelį kiekį viršų. Pusį metų jį neleido, po to vėl leido. Dabar yra labai paprastai. Yra tas pats taip nustatomas testosteroną, bet testosterono santykis. Kažkada čia buvo problema, jie turėdavo imti ganėtinai daug testų ir kaip sportininkai turėdavo įrodinėti, kad pas juos yra tas santykis padidėjęs. Šiai dienai yra labai paprastai. Jeigu yra testosterono santykis daugiau negu 4:1, tai tuomet yra atliekama speciali analizė, kurie leidžia nustatyti, ar tai yra natūralus pokytis, ar tai yra išorinė testosterono pagalba.
ir viskas. Tačiau, kaip sakyti, šiai dienai nebereikėtų jokių teismų ir taip toliau. Tai jau nustatytų laboratorijų, po to vienkartinio testo. Aišku. Tai gerbiamas Algimantai, tai tu Vincima, kaip sakyti, tą, ką Anatolijus pasakė, kad atrenka tam tikrą žmonių, nu, sakykime, su gerbiamas, kaip sakyti, gamtos apdovanotų. Čia visada tik tai, kiek tas gamtos apdovanotas yra, kiek čia vis tik tai jūsų manimo, bet su jūsų patirtim gali būti pasiekti, kad nu, ne visai. Nes aš atsimenu, Anatolijus kažkada buvo pasakytas, kad Anatolijus tikrai nebuvo, sakykime, didelį ūgio išklotojas. Ir kada yra iš tikrųjų aukšti, tai sako, kiek aš turėdavau galvoti, įvairiau techniškiau ir galvoti, kad juos ten pasivyčiau kažką tai daryti, staigiau, daugiau treniruotis, kad juos aplenktų. O štai vat, kaip jūs, vis tik tai jūsų manimu, kaip vat, dabartiniam sportui. Jis, nu, praktiškai aš nežinau, vat, kiek tenka kalbėtis, kitą kartą net girdėjęs iš tų sportininkų, kad galbūt visiškai jokių preparatų, ten galbūt ten papildų, ar kaip mes vadinsim, nu, duok dieve kažkokio tai čiukčiai kažkokie nenaudoja. Vis tiek visose valstybėse yra tas atstatymo priemonės, ten yra. Kur dar ta riba, kur va, dar žmogui reikia, mes jau čia paminėjo Anatolijus, va, tą problemą, kad Norvegų visi astma serga. Nu, negali taip būti. Nu, tai paralimpinėse startuokit vyrai, ką jūs čia sergat visi ten vyrai. Tai. Nu, čia ta problema tokia yra, pas plaukikus dar atrankai, kada vyksta, tai labai didelės reikšmės turi įgimtos savybės. Plaudumas, lygdamas į svoris ir panašiai, kurios turbūt kitose sporto šakose nėra tik ypatingai reikšmingos. Nu, ar ten jėga kaip nors įsireiškia. O čia tai tas labai skirtumas dydis. Ir, pavyzdžiui, kada atranka prasideda geresnė taip pat, tai reikia labai stebės linkimą pasipriešinimo vandens ir tas visas priklauso tik tai nuo kūno formų. Pavyzdžiui, kodėl merginos labai daug metų plaukimo būdamos jaunos, dar 14-13 metų. Ir kaip daug yra olimpinių čempionų. Kalina, kad šešėtė labai žiūrėtų. Dėl to, kad prasideda jau tikras nuriškėjimas, brendimas ir tas, konkrečiai kalbant, taip dupo, turbūt ir patesnis tampa ir pasipriešimas vandintesnis tampa ir sprendimas net toks yra. Tai čia tokie ir kinti dalykai, tai jau dabar labai ypatingai skiria dėmesį parengimu to atranką, kad genetiškai jau jas sukurti visi. O aš tai visą laiką buvau prieš tos, nes to laiko tai tik dar labai mažai kas tas dopingą vartuodo, bet per to dabar jau reikia dar pasirašyti, nes visi dar mes, kaip minėjau, nebuvom rinkiniai iki pat olimpiados 3-4 mėnesių, tai mums tas negalioja, kadangi mes pasakėm, mes turim savo sistemą, mes turim savo ir gydus, ir visą kitą, ir mes vartuodavom savo, tas kiek tai reikalinti, būtų pastiprinimas. O šiaip tai paskui vyresniam metu, kaip ir man antrą kartą pakvietė rinktinė jau šiam amžiui, 4-6 metais rekordavo prie tos rinktiniai, tai čia jau buvo problemų, buvo čia problemų. Ir aš jau žinojau, kad čia tas ir tas rinktintais pasitardom ir kas kiau ką. Ir ten tribos žaisdavo, kad nebūtų patekę tą sąrašą, kai kurie ten preparatai, bet aš vis kategoriškai dabar būdau, kad jau nebūtų viską per daug, nes vis tiek man tokio norim buvo ir kai su Arnu dirbom, kad vis tai genetikos keisti ir vysti jos netinka, nedėra. Bet čia dabar kita blandinė, ne į temą, šiek tiek atgal ir į temą paklausiu, kadangi skaičiau po pralaimėjimo į Efimovai, jūsų buvo komentaras apie mūsų Rūtos Mailutytės ir kaip tik įvardino tas problemas, kad jai subrandimo ir jinai keičiasi. Ir vat, jeigu jinai šiuo metu, vat, aišku, Efimovas šią diskvalifikaciją, jeigu taip žiūrėti kitų metų, ne kitų metų išbūtum San Paulo šitą olimpiadą, ten yra jūsų manimui, tai dabar kokios Meilutytės, kadangi skaičiau jūsų interviu būtent apie ją, jūsų matymai. Vat. Nu, jinai yra labai talentinga mergaitė. Ir dar svarbiausia, kad vis tiek maro sporte visi pripažins, kad valia, susitelkimas, susikaupimas yra vienas didžiausių faktorių. Pergalė pasiekti, kadangi fizinį pasirinkimą, jo pasirinktumą ir ištvermę visą kitą, kurios reikalinga daugiau vienai sporto šakai, tai kitų ypatybių fizinių. Ruošto dabar daug kas moka ir dar plus su chemijos pagalba, bet kada psichika dabar, kaip minėjo kolegai, kad reiškia gali būti paveikti kai kurie dalykai jau dabar lenda į genetiką, tai čia gali būti visokių perversmų.
čia tiesiog nežinau, kaip ir, kol, kas buvo pasibaigstas jis, bet principė tai vis tiek fizinis galės ir rengtumas geras vis tiek užtikrina viską. Nes čia galbūt jau mes per daug nuvypom, bet vis tai Jefimovos sudėjimas, jai tikrai turbūt negrėsi tokios bėdos, kaip Rūtai mūsų Meilutytė. Jis vis tiek tokio liekno sudėjimo iš prigimties visada atrodo, kad sudėgė antrą kartą jau dabar sudėgė. Tai gerai, va, dabar vis tiek, bet jau čia mes, tas temos vis tiek jos persipina, tai dabar praktiškai... Egidijau, kas turėtų būti, kad va, tokie dalykai, kad, sakykime, žinai, kaip dopingas, jis neegzistuotų. Žmonės, jau čia paminėjom, kad reikia ir auklėti, ir suprasti, ten tavo tas vienkartinis, kad tai žala vienas su tavo organizmui. Kitas dalykas, tas nu, nesažininkas dalykas, kada ne vienodom sąlygom mes ten sustojom į startą. Kas turėtų atsitikti tokio? Vis tik tai valstybės, nu, labai dažnai turbūt valstybės lygmenį reikėtų pripažinti, kad egzistuoja, kaip Antolijus sakė, centralizuotai tokį žodį, tik tai visi kažkas ieško, dirba laboratorijos, kad kas turėtų atsitikti va, tavo manimo. Ar ta žmogus tokie būtų paruošta švietimo? Aš tai manau, kad tai turėtų keistis požiūris į, sakysim, į visuomenės požiūris, į vartojantį sportininką. Jeigu dabar ties mes skaitom ar girdim, kad vartojas sportininkas neleidžia mums preparatus ir visuomenės požiūris, jiems tas pats. O turėtų būti, sakysim, tokie sportininkai smerkimi ar sakysim, diskvalifikacija dabar yra gan griežta, mes buvo sugriežtyta paskutiniu metu dėl vienų ar kitų preparatų vartojimo ir kaip ir kelių teismo taisyklių pažeidinėtojai, sakysim, toleruojami visuomenė ar vairuodami išgėrę, sakysim, visuomenė žiūri vienaip ar kitaip ir dabar, sakysim, kultūra vairavimo keičiasi, taip ir sportininkų kultūra ir tas, sakysim, dopingo vartojimo ar nevartojimo pasirinkimas irgi su laiku keisis. Visuomenės, sakysim, tas noras apgaudinėti, man atrodo, mažėja, nes iš esmės tai kas turi pasikeisti pats žmogus, po požiūris į daromus dalykus ir nedaromus. Ir čia pagal tave ten, kad būtent tos griežtinimas va, šitų nuobaudų, jisai prives prie to ten. Nu tai nuobaudom, bet... Ar diskvalifikacijos laikas tas? Tas nuoseklus tikrinimas sportininkui neleis manyti, kad jisai gali apgauti, sakysim, agentūrą vartodamas arba slėpiamas vartojimo, sakysim, padalinius. Ir dabar sportininkai turi nurodyti savo buvimo vietą kiekvieną dieną, kada galėtų agentūrą surasti sportininką ir paimti jo mėginį dopingo testui. Tai sportininkui net neleidžia pagalvoti, kad jis galėtų vartoti vieną ar kitą preparatą neleistiną. Vienu žodžiu, taip visi Lietuvos sportininkai bijo Jėvos pasirodymo, kad ten... Jėva turi didelį būrį darbuotojų. Taip, bet kokiu atveju, Jėva, kas pagal tave, arba būtent griežtinimas, tas diskvalifikacijos, tas laikas. Vis tik tai, va, pažinau, Šarapovos atveju, dar pirmą kartą, kai nuskambėjo, kad jinai čia, įkliuvo į vartojus dopingą, bet po to, kai pasipylė. Ir pinigų laimėti, prizai gražinti, ir visi rėmėjai, kurie ten reklamą susakinėjo, tai, žmogus, aš taip įsivaizduoju, nukentėjau jau labai smarkiai, turbūt, ir per tos finansus, ir per, žinai, ar ten, vienu žodžiu, reikėjo tokius pasiekimus, vienu žodžiu, prarasti, kad va, ten dieną kažkaip tai, dar neaišku, kaip ten laikai išklausiau Anatolijaus, labai atidžiai, kai sakė, kad jai ten lyg tai nebuvo ten draudžiamas preparatas, va, tavo to, būtent. Na, aš pritarčiau Egidijui ir kaip aš jau minėjau, kad tikrai turi keisti žmonių požiūris, tą dopingą vartojantį sportininką, pačių sportininkų turi keisti požiūris, na, turi atsirasti tikrai meilę savo sporto šakui. Nu, kai šakai, kaip bebūtų, dopingas, nes užtraukia gėdą ir tam sportininkui, ir jo treneriui, net jeigu treneris gal ir nebus įsipainęs, vis tiek jis sukelia žalą treneriui, jis sukelia žalą visai federacijai, tai sukelia iš tikrųjų didelę žalą valstybei, valstybės vardui, garbei. Tai sportininkai turėtų galvoti apie meilę savo valstybei, meilę savo sporto šakai, ne tik tai meilę, kaip sakant, tam vienkartiniam medaliui ar vienkartiniam piniginiu prizui, kuris paskui gali ir dingti ir visą laiką, tai mėginiai yra saugomi 10 metų, tai anksčiau ar vėliau tas, kas apgaudinėja, tas ir išlys.
visam gyvenimui nepaslėpsi. Anksčiau ir vėliau tokie sportininkai būna nubausti. Taigi testavimas gal įpratina sportininką, kad jis yra tikrinamas ir išmokina kitaip gyventi. Išmokina gyventi sąžiningai ir tie, kurie gyvena ir sportuoja sąžiningai, nevartodami dopingo, jie realiai džiaugiasi mus pamatę, nes jiems tai suteikia galimybę parodyti, kad va, aš esu švarus. Tie, kurie vartoja, gal jie ir nesidžiaugia mus pamatę, tik tai stengiasi to neparodyti, bet būtent tų vertybių ugdymas ir testavimas yra daug dalykai, kurie gali pakeisti žmonių mąstymą. Sankcijų ilgumas taip jisai prisideda prie dopingo pašalinimo į sporto, bet visgi vertybės yra svarbiau. Kada pasikeis visos kartos, atsiras vertybės, atsiras kitoks požiūris, manau, kad ir sumažės tas dopingo vartojimas. Bet šitas įvai jūs paminėjot pačioj pradžioj, kad va to jauno amžiaus... Jis svarbiausia ugdyti yra. Bet tai, sakykime, man tada įdomu, koks jums jauniausias buvo pakliuvęs, naudojęs žmogus sportininkas pagal amžių, kuris jau naudojo kažkokius tai uždraustus preparatus iš Lietuvos? Žinau, kad visi buvo pilnamečiai, aš tikrai jums neatsakysiu iš Lietuvoje, koks amžius buvo jauniausias, jie visi buvo pilnamečiai, jie nebuvo nepilnamečiai. Tai tada kitai paklausiu, jūsų manimo, kada jie pradėjo visą tai naudoti, pasiekė kažkokį tai lygį ir... Aš galiu remtis tik tai faktais ir pasakyti, kad kada pakliuvo, tada pakliuvo, tai yra faktas. Jeigu jis vartojo į kitai, kažkas tai nebuvo pagautas, aš vis tiek neturiu duomenų, kad jisai vartojo. Ir tada, sakėjai, vis tiek, kad jūs daugiausia turite informacijos, kokios sporto šakos daugiausiai kliūna? Lietuvoje, sakėjai. Lietuvoje, pasaulyje, vis tiek turite visą praktiką, statistiką. Lietuvoje, tai daugiausiai šikliūnančių, tai yra sunkioji atletika, lengvoji atletika, dviračiai. Turbūt šitos būtų. Čia pastaruoju metu, kultūrizmas. Čia pastaruoju metu, pas mūsų kiek garsiau nuskambėjo. Pasaulinimas, tu žinau, kad būtų labai sunku pasakyti, kas daugiausiai kliūna. Realiai, kas daugiausiai atlieka testų, tuo absoliutus skaičius yra didesnis teigiamų atsakymų. Tačiau, jeigu išvedus procentaliai, tai yra apie 2% su paimtų mėginių teigiami testai. Tikrai būtų sunku pasakyti, kad ta sporto šaka, nes viena sporto šaka, pavyzdžiui, atlieka 5 kart daugiau negu kita testo, aišku, pas jau bus daugiau teigiamų testų. Tai čia daugiau tokios individualios šakos ir žaidybinių nėra, kad... Sakau, žinokit, jeigu išvesti statistiką, visų bus apie 0,5%. Na tikrai, gal ten tokios sporto šakos yra, kuriam neaktualus dopingas, tai tenai tokia iš vis nepapuola į statistiką. Bet tikrai iš tų, kur yra dopingo vartojimo tikimybė ir rizikingesnių sporto šakų, jeigu jūs paimsit ir paskaičiuosit statistiką, tai bus apie 2%. Dėl to aš nenoriu įvardinti vienos ar kitos sporto šakos, jie tiesiog atlieka kai kurios sporto šakos labai daug testų. Dėl to jų ir statistikoje yra daugiau teigiamų atsakymų. Tai mes negalim žiūrėti tiesiog absoliutaus skaičiaus. Supratau. Aišku, Anatolijai, matau, šitokio didžiausią patirtį turintis sportininkas prie šios stalo, tavo manimu, kas skatina ir ką visi tai reikėtų daryti, kad tokių dalykų nebūtų. Aš jau čia minėjau, čia aišku, turėtų treneris, yra šitai ypatingas savo jauniem, tai čia aišku, treneris yra autoritėtas, bet kad jisim tenai gydytojai, kai jisai jau pradeda jau ten, bet iš kitos, aišku, aš pilnai pritariu, kai jie dabar pasakė, bet iš kitos pusės, jeigu mes paimsim žmogų, paprastų žmogus, kuris gal ten užsiminėja biškį tokį fizinį lavinimą, jisai nesportuoja rimtai. Tai jisai vis tiek treniruojasi 3-4 kart per dieną. Reiškia, atsistatymo jam vis tiek reikia. O tai jeigu mes paimsim tokį, skaitysim, alkoholis yra noras. Bet daug labai vaistų, kurie, reiškia, alkoholio pagrindą. Reiškia, jeigu tu ten, pavyzdžiui, ten 3 lašus arba ten šaukštą, tai čia gal bus vaistai, jeigu ten 3 stiklinius, jau bus... Nu, iš dalies taip, iš dopingas, tai 56, man atrodo, dopingas jau alkoholis. Tai tam sportininkui, aš čia tik tai alkoholį paminėjau, tai yra kitų, bet vis tiek jam reikia kažką tik priimti, kai jis galėtų, pavyzdžiui, atistatyti iki kitos treniruotės. Jeigu tu, pavyzdžiui, nesugebi atistatyti, nepilnai, bet tam tikrą, tai jau tavo treniruotės nesigaus. Tai vis tiek kažką tai turi žmogus vartu. Tik tai kokį kiekį ten, tai čia jau kitas klausimas. Jis turi tiek, kiek
neviršytų galbūt tą, bet kad sportininkai visada naudoja, reiškia, kažkokis astatinį, nu, gerai, o mano laikais ten buvo, tai mes labai daug naudojom bičių visų šitų produktų, ten skaitysim jos turbūt ir dabar galima, bet ant kiek jie yra efektyviai, nu, negalėčiau pasakyti. Ir klotai išvažiuodavo, pavyzdžiui, nuimdavo lašinius, o savim ten, pavyzdžiui, važiuoja į pietus ten valgyti, nelabai ten. Nu, čia sunkiai prie dopingo, turbūt lašinis galima būtų. Bet kažkokia tai vis tiek, jeigu jisai 3-4 kartų treniruojasi, jam taip savo, tik tai suvalgys kažkokį tai kortę, tai jisai vargu ar galės savo statyti jėgas, kad jisai galėtų, pavyzdžiui, pilnavertiškai padaryti treniruotę. Padaryti gal padarys, bet... Tai dabar klausimas būtų Jevai šiandien, kadangi su Anatolijom 10 metų dvivietį kartu ir klavom, ir būdavo tai, kad baigiam, kad kitą dieną neskaudėtų ten ilgai pairklavus, alaus butelį išgeriam, tai mes jau čia alkoholikai, dopingo naudotojai ir... Alkoholis dopingas yra tik tai kai kuriam sporto šakom, ir klavimai niekada nebuvo alkoholis dopingas, ten daugiau tokiam automoto sporto šakom, tai jie... Šaudimas. Tai šaudimui nedopingas. Bet šiuo atveju, žinokit, pasiremsiu Dainos Gudzinevičiūtės žodžiais, kai iš tikrųjų vienas pakankamai pasatė pasaulio rekordą dar į šaudimą, ten guigulomis. Ir gerai jis išgėrės vienu šučiu. Ten esi atskiros taisyklės, buvo ten įtrauktas šitas reguliavimas į pačios sporto šokos taisyklės, ten šaudimo nebuvo. Prie alkoholio draudžiamant sąrašė, jau paskutinius 12 metų, buvo, žinote, kas penkiakovė dėl šaudimo, bet kai sujungė penkiakovės rungti šaudimo su bėgimu, tai išėmė ir iš ten penkiakovė, dabar pasilikusios tik 4 sporto šakos, kuriam yra alkoholio draudžiamas. Tai vis mažiau važiaus šakų lieka šitam sporto šitam sąraše, o alus atsipalaidavimui padėdavo, tiek patiktų ir nealkoholinis alus, todėl vitamino B. Nu, čia buvo kalba apie tai, kad pieno rūkštis atsitys, bent jau mums tai paaiškindavo iš tada, kad tau tiesiog neskauda kitą dieną tų kojų rankų, kadangi iš tik taip. Bet gerai, Alima, tai vat jūsų manimui ten, sakykime, kas turi atsitikti, kad vat šitai pasibaigtų. Nu, jūs ir taip, aš taip suprantu, visą laiką buvot už tuos sveiką treniruočių dieną, būtent be jokių chemijų, be šitų dalykų, bet kas vis tik atsitiko jūsų manimu ir kas kaip dabar va taip, kad pasibaigtų vieną kartą visi tie naudojimai. Marots, kad čia didžiausia stimula turi tai, kad išaugo labai stambiai premijos ir žmonės aukoja visą savo sveikatą ir be tokias priemonės naudoja, kad tik pasiekti rezultatą norimą, kuris atneša garbę, šlovę ir pelnus ir pinigus, kai dabar, kad sakė, tam 1 000 000 nurašė, tai o taip aš vis tiek buvo prieš, dėl to, kad vis tiek natūralus maisto produktai, natūralus atsistatymo priemonės, pirtis, masažai, tušai mažiausiai, bet pirtis ypatingai, pavyzdžiui, kai šalio daug visokių atliekų iš organizmo, vien tas prakaitavimas, vien masažavimas, daug tokių medicininių priemonių. Fizioterapijos narus pakankamai, plus dar aišku, protingas krūvis, čia anksčiau dar tais mūsų laikais, kaip aš atsimenu, savo kolegas Kerniaučių prisimenu, tai iki sąmonės netekimo veiks vartodavo jisai ten ir bėgdavo, ir klotavo paskui, ten tiesiog persikraudavo ir jis nesisakydavo niekada. Tas toks krūvio laveravimas, ypatingai su atsistatymo priemonių, tik fizinį priemonių atsistatymo, bet visai tokio intensyvumo, toks protingas darbas tikrai gali būti rezultatas gerus. Ir aišku, talentas čia neprinėtų tokiam lygiu, netalentingų žmonių ir neturinčių nei psichinių stovinių ypatingai, ir tos valios, ir susikaupimo, ir fizinio, nieko nepasieksim. Aišku, nu ir paskutinis toks klausimas gal Jevai. Praktiškai aiškus jie su olimpinės mūsų rinktinės kontūrai, visų šakų daugiau mažiau. Ar taip gali tvirtai pasakyti, kad niekas olimpiadų iš Lietuvos olimpiečių neįkliūs? Ne, aš nepagaliu pasakyti, kaip aš galiu prognozuoti, kas bus. Mes darome savo darbą, mes testuojame sportininkus atsirinkusius į olimpinį rinktinę. Toliau tai yra jau jų atsakomybė. Pasielgti garbingai, atstovauti šalį sąžiningai ir suvokti, kad
Lietuvai yra labai svarbu geras vartas ir ta pirma vieta tikrai yra svarbi ne bet kokio kalinio, o garbingo priemonė. Aišku. Tai gerai, tai labai ačiū, kad radot laiko už jūsų išsakytas mintis. Ir aš manau, po 2 savaičių šitas pokalbis bus penktadieniniame Respublikos numeris. Dėkui, kad radot laiko. Ačiū.